Matematika 6-7 klasė. Pamoka trumpai, paprastai, aiškiai. Vienas kitam priešingi skaičiai, atvirkštiniai skaičiai. Kas yra vienas kitam priešingi skaičiai? Vienas kitam priešingi skaičiai yra, kai prieš skaičių parašome minuso ženklą. Skaičius 20 yra priešingas skaičiui minus 20. Skaičius minus 18 yra priešingas skaičiui plus 18, nes parašius minuso ženklą prieš minus 18, atskleidus gauname plus 18. Skaičius 0 yra laikomas priešingu savo. Kaip rasti vienas kitam atvirkštinius skaičius? Norint rasti sveikajam skaičiui atvirkštinį skaičių, pirmiausia, jį reikia užrašyti paprastąją trupmeną. Šiuo atveju 5 užrašome paprastąją trupmeną 5 pirmosius. Atvirkštinis skaičius skaičiui 5 yra 1/5. Paprastąjai trupmenai 3/7, atvirkštinis skaičius yra 7/3. Trupmeną tiesiog apverčiame, skaitiklį sukeičiame su vardikliu. Norint užrašyti atvirkštinį skaičių dešimtainį trupmenai, pirmiausia dešimtainį trupmeną užrašome paprastąją trupmeną. Šiuo atveju 9/10. Atvirkštinis skaičius duotajai dešimtainiai trupmenai yra 10/9. Norint užrašyti mišrųjį skaičių, atvirkštinių skaičių, pirmiausia jį reikia užrašyti netaisyklingąją trupmeną. Šiuo atveju 3 sveiki ir 1/5 atitinka netaisyklingąją trupmeną 16/5. Atvirkštinis skaičius duotajam mišriajam skaičiui 3 sveiki ir 1/5 yra 5/16. Skaičiai 1 ir -1 laikomi atvirkštiniais savo patiems. 0 neturi atvirkštinių skaičius. Ko mokys? Vienas kitam priešingi skaičiai, atvirkštiniai skaičiai. Žvilgtelk dar atgal, perskaityk dar kartą, įsimink. Ką sužinojai? Atsakyk į pateiktus klausimus. Kaip užrašyti vienas kitam priešingus skaičius? Kaip rasti sveikajam skaičiui, paprastai trupmenai, dešimtainiai trupmenai, mišriajai trupmenai atvirkštinius skaičius? Jei atsakei šiuos klausimus, tau puikiai pavyks atlikti užduotis.